Labas vakaras, kabelinės televizijos AVA žiūrovai. Šiandien penktadienis, gruodžio 16 diena. Kviečiu pasižiūrėti parengtas žinias. Išrinktas laikinasis Jonavos meras. Pagerbti Achemos geriausi darbuotojai. Akcija Parsineš kalėdas į savo namus. Penktadienio pamokslas. Šiandien neįlinėme tarybos posėdėje išrinktas laikinasis Jonavos meras. Vyriausiai rinkimų komisija gruodžio 7 dieną nutraukė Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario mero Mindaugo Sinkevičiaus įgaliojimus, kadangi jis paskirtas ūkio ministru. Šiandien įvyko neįlinis 21-asis rajono savivaldybės tarybos posėdis, kuriame vienintelis darbotvarkės klausimas dėl Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario laikinai einančio mero pareigas išrinkimo. Taip jau atsitiko, kad mūsų meras dabar jau ūkio ministras. Ir šiandien jūs susirinkę turite kaip ir pareigą iš savo narių tarpo išsirinkti savivaldybės tarybos narį, kuris laikinai eis mero pareigas. Iki teisės aktų nustatyta tvarka mūsų rajone įvyks rinkimai ir bus išrinktas bei paskirtas naujas jau nuolatinis meras. Šioje vietoje pati procedūra rinkimų jums jau yra žinoma ir turbūt mokama mintinai, kadangi jinai yra identiška administracijos direktoriaus ar administracijos direktoriaus pavaduotojo rinkimams. Tai yra slaptas balsavimas. Žinoma, prieš tai sudarius balsų skaičiavimo komisiją bei patvirtinus balsavimo biuletenį. Esu gavęs Jonavos rajono savivaldybės tarybos kaimo reikalų komiteto posėdžio protokolo išrašą, kuriame kaimo reikalų komitetas rekomenduoja neįlinio rajono savivaldybės tarybos posėdžio sprendimo projekte dėl Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario laikinai einančio mero pareigas išrinkimo kandidatu siūlyti mero pavaduotoją Eugenijų Sabutį. Mero pavaduotojo Eugenijaus Sabučio kandidatūrai pritarė visos frakcijos. Panašų sprendimą arba lygiai tokį pat, ką siūlyti laikinai mero pareigas, priėmė ekonomikos ir verslo plėtros komitetas. Šiandien taip pat buvo susirinkusi visa mūsų frakcija ir vieningai pasiūlė šitas pareigas eiti dabartiniam mero pavaduotojui Eugenijui Sabučiui. Na, reikia pažymėti, kad vis tik tai koalicija dirba sėkmingai, žino visus reikalus ir tikrai labai svarbu, kad šitą laikotarpį vadovautų žmogus, kuris jau galėtų tęsti darbą, o nebūtų naujas, kuriam reikėtų kažko mokytis, jau labai, kad tas laikas nėra labai ilgas. Tai mūsų frakcijos siūlymas, kad tai atliktų Eugenijus Sabutis. Ačiū. Na, mūsų frakcija jungtinė frakcija, kurią sudaro Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, tvarka teisingumas ir valstiečių žaliųjų partijos nariai. Šiandien svarstėme ir pasiūlome atsižvelgiant į tai, kad Jonavos rajono savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius yra paskirtas Lietuvos Respublikos ūkio ministru. Jungtinė frakcija, kaip minėjau, siūlo kandidatą tarybos narį, vicemerą Eugenijų Sabutį laikinai į Jonavos rajono savivaldybės mero pareigas. Tai būtų tiek. Liberalų sąjūdžio frakcijos nuomonė, kad ir laikinas tai būtų ir pareigos, tačiau jos pakankamai atsakingos ir vienas iš didžiausių iššūkių, kurį laukia laikina mero, tai yra 2017 metų biudžeto tvirtinimas ir manome, kad tai turėtų būti žmogus, kuris ir žino savivaldybės pavadžių įstaigų veiklą, problemas, lūkesčius, žino, kaip formuojamas biudžetas ir aš manau, kad kaip ir kolegos, kad tai turėtų būti tarybos narys ne visuomeniniais pagrindais dirbantis, o etatinis, tai mūsų frakcija palaiko Eugenijaus Sabučio kandidatūrą. Aš kaip darbo partijos atstovas palaikyčiau vicemero Sabučio kandidatūrą. Jūs kaip jokios partijos atstovė šiandieną. Iš tikrųjų, buvo labai daug dalykų pasirinkta, palaikyčiau taip pat Eugenijaus Sabučio kandidatūrą, manau, kad tai yra labai adekvatu ir reikalinga šiam metu. Ačiū. Nors visas frakcijos palaikė Sabučio kandidatūrą, tačiau slapto balsavimo metu 23 tarybos nariai balsavo už ir vienas tarybos narys balsavo prieš Sabučio kandidatūrą. Balsų skaičiavimo komisija 2016 metų gruodžio 16 dienos.
dėl slapto balsavimo rezultatų dėl Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario laikinai einančio mero pareigas išrinkimo. Balsų skaičiavimo komisija susideda iš 6 narių. Algimanto Dabašinsko, Juozo Jokimo, Bronislovo Liutkaus, Dainiaus Paulausko, Marijonas Šilberienės, Redas Zakarauskaitės. Svarstyta dėl balsų skaičiavimo komisijos pasiskirstymo pareigomis. Nutarta. Balsų skaičiavimo komisijos pirmininkė išrinkti Šilberienę, balsų skaičiavimo komisijos sekretorė išrinkti Zakarauskaitę. Balsų skaičiavimo komisijos nariais išrinkti Dabašinską, Jokimą, Liutkų ir Dainių Paulauską. Balsų skaičiavimo komisija išdavė 24 biuletenius dėl Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario laikinai einančio mero pareigas išrinkimo. Atidarius balsadėžę rasta 24 biuleteniai. Negaliojančių biuletenių nėra. Galiojančių 24. Už Jonavos rajono savivaldybės tarybos nario Eugenijaus Sabučio išrinkimą laikinai eiti mero pareigas iki teisės akto nustatytą tvarką naujai išrinktas meras pradės eiti mero pareigas balsavo už 23 prieš 1. Balsavimo išvada. Eugenijus Sabutis išrinktas laikinai eiti mero pareigas iki teisės akto nustatytą tvarką naujai išrinktas meras pradės eiti mero pareigas. Biuleteniai sudėti voką, vokas užklijuotas, atspalduotas rajono savivaldybės tarybos antspaudu, visi komisijos parašai yra. Perduodu pirmininkaujančiam mūsų darbo rezultatus. Noriu labai nuoširdžiai padėkoti visiems komisijos nariams už labai operatyvų ir labai sėkmingą darbą. Demokratų frakcija sveikina naują laikinąjį merą, linkia jam stiprybės, sveikatos, vykdant mūsų bendrą koalicijos sutartį. Išrinktasis laikinasis meras Eugenijus Sabutis vadovaus Jonavos rajono savivaldybei, kol bus surinkti nauji tiesioginiai mero rinkimai. Pagal įstatymą, anksčiausiai jie galėtų vykti kovo viduryje, vėliausiai birželio viduryje. Akcinė bendrovė Achema pagerbė geriausius šių metų įmonės darbuotojus. Akcinė bendrovė Achema šventinio kalėdinio vakaro metu apdovanoja geriausių metų darbuotojų konkurso nugalėtojus. Šiemet gruodžio 16 dieną palydint senuosius metus, aptariant nuveiktus darbus, pagerbti žmonės pelnė garbingus metų darbininko, metų specialisto, metų vadovo bei metų achemietės ir metų achemiečio titulus. Susirinkusius į šią iškilmingą šventę sveikino koncerno Achemos grupė generalinės direktorius Audrius Bendravičius ir Achemos generalinės direktorius Ramūnas Miliauskas. Po ilgų metų šventimo kalėdinių vakarų prabangiuose teatruose, klubuose sugrįžimas į šitą mielą erdvę yra pats nuostabiausias dalykas. Čia jauku, šilta, smagu. Švęsti čia iš tikrųjų yra pats geriausias ir nuostabiausias dalykas. Kiek žinau, kažkaip tai mūsų indikacija koncerno dirba ir jinai pašnibždėjo, kad kaip tai kalėdinis vakaras įvyko praeitą savaitę, kaip tai penktadienį. Nu, šitai. Repeticija. Repeticija. Tai ar ten dublis, ar koks buvo, čia nežinau, bet žinau, kad ten buvo labai smagus ir labai iš tikrųjų triukšminga ir žaisminga. Bet aš norėčiau keletą žodžių pasakyti. Galbūt kolegos šiais metais nei koncernui, nei Achemai nebus patys sėkmingiausi ir patys geriausi metai. Istorijoje buvo tikrai geresnių rezultatų. Tačiau tikrai nereikia nusiminti, nuliūsti, nes kai po nakties ateina diena, taip ir po sudėtingesnių laikotarpių ateina geresni laikotarpiai. Šiais metais padarytos iš tikrųjų reikšmingos investicijos ir amoniakų cechų modernizacijos,
šiek tiek auganti trašų kaina kitais metais, bei žinoma, achemiečių darbštumas, užsispyrimas ir energija tikrai pakels rezultatus į ženkliai aukštesnį lygį. Tai koncerno achemos grupės pagrindinės akcininkės ir valdybos pirmininkės vardu bei koncerno vardu aš norėčiau visiems jums padėkoti už šios metus, už jūsų nuoširdų reikalingą, atsakingą darbą, kurį jūs darote dėl šitos kompanijos ir ateinančių gražių švenčių proga. Aš linkiu jums sveikatos, stiprybės, energijos ir kad tas kalėdinis stebuklas, kuris greičiausiai pas visus ateis per kūčias ar kalėdas, lai išsipildo. Tai gražaus vakaro ir gražios šventės. Sveiki, kolegos, bendražygiai. Iš tikrųjų labai smagu būti šioj salėj. Truputėlį tokia situacija ir iš vienos pusės mes norėjome ir pakeisti aplinką, tokio oficialumo gal nuimti. Dėl to mes susirinkom ir nusprendėm, kad šiais metais kalėdinį vakarą darysim čia. Mūsų gimtoj temai. Padarysim jį paprastą, be didelių oficialių kalbų. Norėtųsi, kad iš tikrųjų jūs visi jaustumėtės laisvai, bendrautumėt paprastai, laisvai, nuoširdžiai. Tikiuosi, visi atėjo su gera nuotaika. Artėja, aišku, labai tokios nuostabios šventės, įskirtinės šventės, kurias dažniausiai sutinkame su pačiais artimaisiais žmonėmis, kai susėdė prie stalo norom, nenorom prisimenamai metus, ko jie buvo mum geri, kaip į mum jie sekėsi. Aišku, pagalvojom ir apie ateinančius metus, kurie tikrai visada atneš ir atneš naujų iššūkių, kurie reikalaus drastiškų ir drąsių sprendimų, bet ir atvers naujų kelių. Bet aš noriu palinkėti ir pasakyti, jeigu mes tikrai tikėsim, kad ateinantis metai bus geresni, jie ir bus geresni. Jeigu mes tikėsim ir pasitikėsim mūsų artimais žmonėmis ir šalia esančiais kolegomis, tai tikrai jie mūsų neapvils. Jeigu mes tikėsim savo tikslais, mes juos ir pasieksim. Jeigu tikėsim svajonėm, svajonės įsipildys. Tai noriu palinkėti, kad iš mūsų širdžių nedingtų pasitikėjimas ir tikėjimas. Tikėjimas savimi, tikėjimas kitais ir tikėjimas, kad gyvenimas visada eina tik tai gerą. Tai dar kartelį noriu palinkėti visiems gražių artėjančių švenčių ir palinkėti, kad šiandien pavakarotumėt su gera nuotaika. Nebijotumėt pakelti ir vieną kitą taurelę, tikrai jokių patikrinimų nebus. Jau, kaip sakoma, amnestija šiandien patikrinimų tikrai nebus. Ir jauskitės kaip namuose. Ačiū. Geriausių darbuotojų rinkimai tai labai sena bendrovės Achema tradicija. Demokratinė rinkimų forma įgavusi nuo 2004 metų. Patys bendrovės darbuotojai apklausų anketų būdu pasiūlo ir išrenka žmonės, vertus šių garbingų titulų. Jokio simpatijų antipatijų metodo šiuose rinkimuose nebūna. Yra griežti vertinimo kriterijai, konkurso nuostatai, per ilgus metus nugludinti ir išbandyti. Jau eina metą mes jį tokį organizuojam ir šiandien jis buvo šiek tiek pakeistos sąlygos, pakeisti nuostatai. Tai šiandien buvo naudojamas renkant achemiečius eurovizinis principas, tai padalinio darbuotojai negalėjo balsuoti už savo padalinio atstovą. Turėjo balsuoti už šitą padalinio žmogų. Naujovė, sakykim, pasiteisino, bet jau tą prasme, kad net 86% anketų sugrįžo atgal užpildytų, tik 26% buvo sugadintos, tai gan neblogas rezultatas ir gan aktyvus dalyvavimas. Ir dar noriu priminti geriausiam apdovanojimai, tai bus apdovanoti garbingais prizais, diplomais,
plus metų darbininkas, metų specialistas ir metų vadovas vienos savaitės poilsiu pasirinktam koncerno viešbutyje. O metų akimėtė, šalia tų prizų dar ir dviejų savaičių poilsiu pasirinktam koncerno viešbutyje. Čia jau grinai pagal jūsų pasirinkimą turėsiu laisvę. Ir pasirinktų metu metų bėgį, atėjančių metų bėgį. Taigi, daugiau nešnekėdamas, noriu paskelbti nugalėtojus konkurso. Tai šių metų geriausias darbininkas yra santechnikos cecho šaltkalvis ir ekskavatorininkas Mindaugas Švickas. Tai šį kartą metų specialistas yra garbinga mūsų darbuotoja, moteris, taigi moteris mes irgi mylim. Tai metų specialistai yra metrologijos laboratorijos inžinierė metrologė Birutė Gekšnienė. Ta šventinį vakarą apdovanoti ir konkurso energetinių sąnaudų mažinimas ir technologijų tobulinimas nugalėtojai. Kadangi mes investuojame, statome naujus objektus, cechus, remontuojame, tai racionalizacinė veikla pas mus vyksta ir vyksta. Vienas siekas yra tradicinis, Vytauto Janukonio, kur dažniausiai arba laimė, arba antroje vietoje, arba būtinai dalyvauja. Tradicijos jie nepažeidė, tik taip pasikeitė žmonės šiek tiek. Tai nieko, bet tai siek, Vyto, tai gal paties įdirbis, kad vyrus teisingai nuteikė ir jie ten surašo ir po to laimė. Tai šiemet pagal pasiūlymus komisiją išnagrinėjom ir taip išėjo, kad trečioje vietoje racionalizacinių pasiūlymų konkurse yra paskirta vieta oro skaidymo naujo bloko vaikinai, kurie sugalvojo, kaip greičiau ir geriau šildyti, džiovinti ir paskui vėl leisti cechą bloką. Tai kviečiu Aleksandrą Čelambievą ir Arūną Renskų.
šiemet liko santechnikos komanda, kurie irgi taupydami energiją, elektros energiją ir savo energiją sugalvojo gerą pasiūlymą. Ir jiems už antro grįžtamo ciklo technologinės schemos tobulinimą paskirta antra vieta mūsų konkurse. Prašom. Racionalizacinio pasiūlymų konkurso yra energijos gamybos cecho komanda, kur atsirado naujas vyras, tai yra Justas Adzevičius, ir jisai su savim subūrė Antaną Jarašiūną dar ir Saulių Kraptavičių, ir jie sugalvojo senam garų tiekimo ceche padaryti patobulinimą ir pataupyti energiją, šiluminę energiją. Tai prašom, jūs laimėjote pirmą vietą. Racionalizacinių pasiūlymų konkurso nugalėtojai apdovanoti piniginėmis premijomis, diplomais. Visi nominuoti geriausiųjų titulais apdovanoti diplomais, simboliniais prizais ir įteikiami kelialapiai dviems asmenims poilsiui pasirinktame koncerno Achemos grupė viešbutyje. Kalėdinė dovana ir miškui, ir šalies gyventojams. Gruodžio 20 dieną vyks akcija Parsineš kalėdas į savo namus. Ateinantį antradienį gruodžio 20-ąją, 13 valandą šalies miestų ir miestelių pagrindinėse aikštėse, didesnėse susibūrimo vietose, prie seniūnijų, girininkijų, miškininkai gyventojams nemokamai dalins eglės šakas namams papuošti prieš šventes. Ši aplinkos ministerijos ir generalinės miškų urėdijos rengiama akcija Parsineš kalėdas į savo namus vyks daugiau kaip 100 Lietuvos miestų. Šiemet Jonavos miškų urėdijos miškininkai gruodžio 20 dieną nuo 13 iki 19 valandos jūsų lauks Jonavos miesto Sąjūdžio aikštėje bei Chemikų gatvėje 2 prie Norfos parduotuvės. Numatyta visoje šalyje išdalyti per 100 tūkstančių eglės šakų. Akcija Parsineš kalėdas į savo namus prieš 8 metus prasidėjo didžiuosiuose Lietuvos miestuose. Dabar ji išaugusi į gražią tradiciją, apimančią ir mažus miestelius, seniūnijas. Eglišakiai dalyjami net prie kai kurių kaimo mokyklų. Pasak miškininkų, vietoje glutės papuošus jos šakas, galima ir medį išgelbėti ir džiaugtis jos žaluma bei kvapu. Šakos šiai akcijai atkeliaus iš paruoštų miško kirtimų, valksmų ir ne viena eglutė nebus nukirsta. Augančiomis žalias karėmis miškininkai ragina grožėtis gamtoje, juk iki metro aukščio eglutė užauga tik per 6-7 metus. Generalinė miškų urėdija primena, kad iki gruodžio 23 dienos vykdo akcija Miškas 2016, kurios tikslas užkardyti teisės aktų pažeidimus susijusi su neteisėtų miško ar kalėdinio eglučių kirtimu. Jonavos miškų urėdijos administruojamoje teritorijoje patruliuoja miškų urėdo įsakymų sudarytos operatyvinės grupės, kurios tikrina miškų kirtimus, gabenamos iškirstos medienos ir kalėdinių eglučių dokumentus. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Ruklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku ir klausomės penktadienio pamokslo. Garbėsiu Kristui, mėlėjai televizijos žiūrovai, besibaigiantis jau kalėdų laikas, ateina jau ketvirtasis advento sekmadienis, paskutinis sekmadienis prieš šventasis. Kalėdas, na ir taip įdomiai sutampa šiais metais, kad iš tikrųjų jau
lygiai po savaitės, taip pat sekmadienį mes švęsime šventąsias kalėdas. Na, o šį sekmadienį girdėsime pranašo Izaijo žodį, kuris kalba karaliui Ahazui, kad tas prašytų ženklo viešpaties iš aukštybių, prašytų tas žmogus, kuris pats buvo nutolęs nuo Dievo, na ir ar karalius išsisukinėja, jis ten sako, neprašysiu ženklo, rodo neva kažkokį tai žmogišką gudrumą, bet pranašas Izaijas dar prieš daugelį metų iki Jėzaus ateimo sako, Dievas pats duos ženklą. Ir koks tas ženklas bus, sako, mergelė pradės ir pagimdys sūnų ir duos jam vardą Emanuelis, tai reiškia Dievas su mumis ir štai. Po daugelio, net ne tai, kad po daugelio metų, po kelių šimtmečių iš tikrųjų, įvyksta tai, ką pranašas Izaijas kalbėjo. Ir štai Evangelijoje pagal Matą mes skaitome apie Jėzaus Kristaus gimimą. Štai ką sako Evangelija, Jėzaus Kristaus gimimas buvo toksai. Ir dėstama visa istorija, kaip Jėzus gimė, bet kas dar įdomiausia, visa tai vyko, kad išsipildytų viešpatys žodžiai pasakyti pranašo lūpomis, štai mergelė nešios iščios ir pagimdys sūnų ir jis vadinsis Emanuelis, o tai reiškia Dievas su mumis. Jis visai įdomybė tai, kad Juozapas, būdamas teisus, būdamas Marijos sužadėtinis, sužinojęs, kad ji nėra nėščia, norėjo pasitraukti, ją atleisti. Ir štai Dievas įsiterpė, įsikišė į žmogaus istoriją ir, ką sako, Juozapas tą regėjimą turėjo sapne, kad nebijok prisivesti mergelės savo žmonos Marijos, kurios vaisius yra iš šventosios dvasios. Taigi, sako, atsikėlės Juozapas padarė taip, kaip viešpaties angelo buvo įsakyta ir parsivedė žmoną pas save. Tai štai tokia istorija, kad Dievas kalba užtikrintai, kalba iš lėto, kalba amžių bėgyje. Ir labai nuoširdžiai reikia priimti Dievo kalbą, nors tuo pačiu momentu atrodo, kad tu nesupranti, kas įvyks, kada tas įvyks, kodėl taip turi būti. Kalba per įvykius, kalba viešpats labai tokiais skirtingais būdais. Per savo pranašus, per šventuosius, na, per istoriją kalba. Ir žmogui kartais atrodo, kad na, tai kas vyksta, galbūt neturi šiandieną prasmės, arba mūsų apsisprendimas būti labai tokiais ištikimais Dievui neturi prasmės, o iš tikrųjų pasirodo, kad štai, aš dabar bijau pamėluoti, ar ne 700 metų praėjo nuo pranašo Izaijo iki Jėzaus. Kažkas panašaus ir štai pranašo žodis pasirodo buvo absoliučiai tikras. Taigi kalbam apie tai, kad tai Dievo kalbos tikrumas ir dabar kame įdomumas visas. Visas įdomumas tas, kad žmogus kada tampa tikrai savimi, kada tampa savo identitetą atranda. Kai žiūrėkit, mažą vaiką, na, paleidžia bėgiot po kambarį, žiūri tėvai, seneliai, visi giminė, kas iš jo užauks, jeigu iš tikrųjų, na, laukia, su meilė laukia, kas iš jo užauks, eina į mokyklą, iš tai mato mokytojai, kiekvienas vaikas yra skirtingas, ne? Paskui kažkaip lygtai viskas gyvenime pasinevėliuoja, ne taip ir įdomu, kaip tie žmonės, na, atrodo, mes matom minę, bet kiekvienas tai yra individas, absoliučiai skirtingas ir visiškai kitoks, tai ką tas reiškia? Tas reiškia, kad Dievas mus pašaukė būti savimi ir būti skirtingais, bet būti Dievo akivaizdoje. Ir dabar klausimas, kada mes labiausiai tampame savimi, per kur mes gaunam, per ką gaunam, kaip gaunam malonę. Štai apaštalas Paulius laiške romiečiams labai aiškiai sako. Sako, per jį, tai yra per Dievo sūnų Jėzų Kristų, esame gavę malonę ir apaštalo tarnystę, kad jo garbiai skleistume tikėjimo klausumą visose pagonių tautose. Tai kitaip tariant, būtent per viešpatį Jėzų Kristų, laukdami jo, mes atrandam tikrai savo pašaukimą būti žmonėmis tiesoje, būti savimi meilėje, būti kantrybėje, būti tokiais kaip Dievas atleidžiančiais, būti tokiais, kurie mato tiesą ir pagelbinčiais, būti tokiais, kurie pastovi už tą tiesą ir iš tikrųjų per tokius žmonės yra Dievo klausančių žmonės, iš tikrųjų vyksta tikroji pasaulio istorija. Kokia ta tikroji pasaulio istorija? Tai yra išganimo istorija. Kitaip tariant, reikia labai aiškiai suprasti, kad klausnumas Dievui padaro mus išganimo įrankiais.
Čia labai įdomu. Bažnyčia, kas tai yra bažnyčia? Bažnyčia esame mes visi. Per bažnyčią turi pasaulio ateiti išganimas, mes matom pasaulyje labai daug negerų dalykų. O, galim vardinti ir vardinti ir vardinti, kiek daug negerų dalykų. Bet pasaulyje yra labai daug gerų dalykų. Pasaulis laikosi tik tai meilės dėka. Visi išsilgė tos meilės. Labai įdomu, ne visi realizuoja tą meilę, bet visi išsilgė. Ir kažkas turi nešti pasaulio tą, tik iš tikrųjų, tikrąją meilę. Tai yra nemeluota tokia, nesavanaudiška meilė. Turi nešti pasaulio tiesą, turi nešti kantrybę, nes žmogus pavarksta nuo melo, iš tikrųjų labai pavarksta. Žmogus pavarksta nuo netiesos, nuo klastos, nuo apgaulės. Visi tie dalykai sekina. Tai kur žmogus gali palisėti, atrasti tikrąją ramybę? Būtent tik tai ten, kur yra tiesa, kur yra meilė, kur yra kantrybė, kur yra atlaidumas. Jeigu žvelgsime Apaštalo Pauliaus pirmo laiško korintiečiams žodžius, kai jis kalba apie meilę, meilė kantri, meilė maloninga, meilė nepavydi, nesididžiuoja, neišpuiksta, visą pakelia, visą tiki, visą vylėsi, ne? Meilė niekada nesibaigia, tai štai tokių dalykų mes ilgimės. Ir tie dalykai ateina tik tada, kai mes susitinkam su Emanueliu, Jėzus, Dievas su mumis, kuris sako, aš tave pašaukiau. Įsivaizduokit, dabar kaip tai praktiškai turėtų atrodyti, nuo ryto atsikeliam ir iš tikrųjų pirmoji mintis turėtų būti viešpatė, atsistoju tavo akivaizdoje. Ši diena yra tavo akivaizdoje. Einu daryti savo darbų tavo akivaizdoje, nes tu tikrai esi su manimi. Tu tikrai mane pašaukiai. Ir tai nėra tuščia retorika. Tai iš tikrųjų yra pozicija. Ir tai yra labai pakeičia mūsų širdį, pabandykite padaryti, kartais, žinot, patys ateina į širdį tuštumą, atrodo diena tuščia, nu tiesiog, o ypač Lietuvoje, ne, kai tos dienos kartais būna tokios labai pilkos, kas pripildys mano širdį, kad čia neslėgtų tas akmuo, čia nebūtų tuštumos. Šiaip tai ta tuštuma iš tikrųjų toks yra velniškas dalykas, kurį pavagė iš mūsų ramybę. Štai, kad neslėgtų tuštumą prisiminti, Dieve, tavo esu, įsivaizduojate. Tu atėjai būtent tam, kad aš turėčiau pilnatvę. Tu atėjai, kad aš žinočiau kelią. Nesvarbu mano profesija, iš tikrųjų, visiškai, bet svarbu, kad aš esu su tavimi, tu esi su manimi. Čia toks yra pozicija, visiškai kitas tas pamąstymas, atrodo, ką tai duoda labai daug. Pasikeičia minčių eiga, jausmai prabyla visiškai kitokie, atsiranda drąsos, atsiranda džiaugsmo, atsiranda dėkingumo. Įsivaizduoju, kokie svarbus dalykai, apie kuriuos gali kalbėti ten geriausiai psichologai, kad na, pabandyk praturtinti save tikruoju džiaugsmu, ne taip paprasta, išmokti džiaugtis, kaip išmokti džiaugtis, kad Dievas mane atrado, aš esu atrastas, aš esu sukurtas, aš esu pašauktas, aš esu vertingas, aš esu bendradarbis, nors esu viso labo tik tai dulkelė. Tai štai. Ta pranašo Izaijo pasakymas, Emanuelis, Dievas su mumis, būtent santykė, mūsų santykė su Dievu įgauna iš tikrųjų tikrą išsipildymą per asmenį viešpatį Jėzų Kristų. Tai paraginimas būtų labai paprastas. Pradėkim kiekvieną dieną prisimindami Dievę, tu esi su manimi, esu tavo akivaizdoje ir noriu tiesiog būti toks, kokį tu nori mane matyti. Padėk man. Praeiti garbingai šią dieną. Tai laimina mūsų viešpats. Toliau sinoptikų pranešimai. Kokių orų tikėtis savaitgalį? Šeštadienį kai kur gali truputį pasnyguriuoti. Naktį atvės nuo 2 laipsnių šilumos iki 3 šalčio. Diena bus 0,5 laipsnių šilumos. Sekmadienį atkeliaus jau gausesni krituliai. Šiandien su jumis atsisveikinu linkėdama gero vakaro, gražaus savaitgalio ir kviečiu pasimatyti pirmadienį.